Tai rungtynės, sakyčiau, susiklostė panašiai, kaip planavom. Gal pirmas kėlinys, ten tie du labai greiti įvarčiai truputį nusodino tą tempą ir atsirado tokio bardakėlio pačiam mūsų žaidime, bet kas gerai, kad po pirmo kėlinio turbūt ir visi dar rūbiniai ir be manęs, ir su manim pakalbėjo žaidėjai, persijungė į tą žaidimą, kurį reikėjo. Mes visą žaidimą akcentuojam nuo gynybos visų pirma. Ir toj pusėje pradėjom arčiau žaisti, arčiau gynėjai pradėjo žaisti polėjai, nebepalikinėjo tų, kaip pirmam kelini, atstumų tarp varžovų. Buvo greitas išėjimas ir labai, labai gerai žaidė polėjai mūsų priekį. Greitai lipo ant varžovo, tie darė daug klaidų, mes tas klaidas bandėm išnaudoti ir tų įvarčių turbūt galėjom dar daugiau pelnyti. Buvo ir štangų, šitų virpstų nemažai, tai žaidimas, skaičiau, geras. Tai žiūrint labiau iš šono ir nežiūrint į rezultatą, žaidimą esu patenkintas. Antru, trečiu kelniu. Metimų skaičių 60-30. Tai ką pasako apie puolimą, ar labiau tai pasako apie prastą varžovų gynybą? Mes turim užduotis, kiekvienom rungtynėm turim užduotis, ir kurie susiję tiek, sakau, su gynybiniu planu, tiek su puolimo. Ir šiandien buvo užduotis būtent padaryti bent 60 metimų. Tą planą vyrai vykdė, mes daug metę pirmas žaidėjas, daug buvo pakartotinų metimų į vartus, ir antras, ir trečias, tai todėl ir buvo 60. Tik 4 baudos minutės reiškia, dėjo žingsnį į priekį drausmėjai, kažkas susikaupime, ar kur tai yra? Aš manau, kad komanda auga po truputį ir ta atsakomybė kartu su komanda auga ir vieni iš kitų to reikalavo ir kiekvienas iš savęs pradėjo tą reikalavo. Tai tikrai nebuvo šiandien jokių minučių tokių, kur ten nereikalingos, ar ten tos dvi, kur buvo, jas buvo iš situacijos visiog. Tai šitas irgi geras rodiklis, geras komponentas, kurį pati pavyko pataisyti. O nuo pirmų dviejų rungtynių su Baltų Ainiais gerokai jūsų varžovai pasikeitė. Pačiam jaučiasi skirtumas, kad tai gan skirtingas komandas nuo sezono? Ne, aš nepasakyčiau, kad kažkas iš esmės pasikeitė. Mes darom savo darbą, mes mokomės žaisti tam tikras sistemas ir jos gal nesigauna dar šiandien taip, kaip norėtųsi gautis, bet mes einam į priekį. O esate įpratę žaisti labiau mažesniai aikštėje, nuvažiuoti Elektrėnus ten didesnė, ar jaučiasi komandai skirtumas ir kaip jau? Labai, labai jaučiasi iš tiesų, nes ir treniruotės, ir didžioji dalis rungtynių kol kas vyksta Kaune, ir kai žaidėme Elektrėnuose, tas persijungimas, nu, labai jautėsi, žaidėjai labai jautė tą. Geriau mažoji aikštė, be abejo, treniruojame čia ir čia žaidžiam, tai tas mes pripratom ir tą greitesnį žaidimą, kurį norim žaisti mažesnėje aikštėje, greičiau žaidžiasi. Sužaidėm gan puikiai. Antras, trečias kalinys buvo labai geras, pirmas net toks kaip turėjom, ne pagal sistemą žaidėm, bet rungtynės gan geras buvo. Ką galėtum pasakyti apie varžovus? Žaidėjai pirmosius susitikimus? Ne, prieš tuos varžovus buvo man pirmas rungtynės. Varžovas gan geras, stiprus, daug legionierių ir geras varžovas. Ar Lukas Žukauskas neužirti nosis po savo to gražaus įvarčio, kuris apsikėjo? Ne, tikrai ne. Sengęs dar daug tokių padaryti įvarčių ir puikiai įsižaidžiu, tikrai neužirti nosis. Gyrit? Taip, tikrai taip. Rungtynės kaip ir visai nieko, pirmą kėlinį visai gerai atšaidėm, bet antram palūžom taip gavosi. Manau, buvo daug problemų gynybos grandyje, kai tą ritulę neišvedėm iš zonų, žaidėm už vartų. Taip ir nepasisekė. O pats kaip savo formą vertini, pirmas rungtynės su Baltų Ainiais? Sunkiai iš tiesų, senai žaidžiau varžybas, manau, galėčiau daug geriau sužaisti. Taip, tai visai nieko, jaučiausi gerai ant ledo. O kodėl tau teko iš JAV grįžti į Lietuvą? Todėl, kad visų pirma prasidėjo atostogas, o taip nevyksta dar sezonas dėl COVID-19. Tai šį sezoną kaip ir žadėjau užbaigti Lietuvoje? Jo, bandysiu užbaigti, dar nežinau, galbūt kvies mane atgal tenai grįžt, galbūt pratęs sezoną, bet ten nieks nežino. Greičiausiai liksiu, nežinau. Antram kelinį gan karštai diskutavai su teisėjais ant suoliukų. Kokios buvo priežastys, kas nevyko? Aš iš mano pusės aš maniau, kad kabino už kojų, todėl nesigavo įgauti greičio, todėl biškį supikau. Taip ir gavos dėl to. O pačiam iš šonų žiūriu, neskaitant rezultato, kiek balų vertintum komandos žaidimą ir kur labiausiai reikia pasitemti? Su balais, sakyčiau, gal 5, nes gynybos grandyje visiškai prastai žaidėm, ypač kai įmeta ritulį giliai, tai niekaip negalim išeiti. Visą laik mėtum ritulį ir nėra nei tikslių pasų nieko.